Labas, labas visiems, laba diena, kaip matot, kaip girdit. Bandau jums vis tik tai laikytis žodžio, pravesti laidą ir pas mus šiandien pirmadienis. Laida verslas, pinigai ir rezultatas. Trys dalys, be kurių nieko ir nebus. Specialiai tai pavadinau laidą, nes būna, kas turi verslą, bet neturi jokių pinigų, tai yra rezultato. Yra, kas turi pinigų kažkokiu būdu, be verslo galima tai irgi daryti. Ir kas tas geras rezultatas. Ir šiandien noriu pakalbėti apie tai, ką reiškia, kas yra tas tikrasis verslininkas. Dabar nekalbėsiu apie verslą kaip tokią struktūrą, o būtent kas gi yra verslininkas. Manau, kad visi, kas mane žiūrit, ir ne tik tai, ir galbūt kas mane dabar žiūrit pirmą kartą, žinote, kad verslininkas tai nėra statusas, pavadinimas. Tai nėra diplomas aukštojo kokio nors ten, vadyba ar dar kažkas. Ar kai verslo mokykla baig, tai yra... Nėra nieko, kas yra išoriai, kas padarytų mane verslininku. Nėra. Jokie statusai, jokios regalijos nepadaro. Tai yra savybės, tai yra vidus. Nes verslininkas žmogus, nu, sportininkas, ne tai akivaizdu, bet pas mus dažniausiai kažkodėl tai yra toksai apibūdinimas, gyvenimo modelis toksai galbūt, ne, kuris apibūdina, jeigu mums pasakytume, kaip jūs įsivaizduojate verslininką. Nu, dabar vat jums testas, draugai, visi, kas mane žiūrit, iš karto taip. Apibūdininkit verslininką kaip? Ir žinokit, mažai kas pasako jo savybės. Nu, turbūt ne mažai kas, o niekas. Pradėt sakyti, nu, jis toks, tai žinot, atsakingas už kitus žmonės, kažką tai komandą, jis ten labai geras vadovas, sakykime, bandom taip ir ten. Bet iš esmės tai yra... Tai mes iš tikrųjų nežinome, kas yra tas... tikras verslininkas, tas žmogus, kuris turėtų, gali užsiimti verslų, nenori. Nes nori ir gali, yra du skirtingi dalykai. Ir kasgi jis yra? Labai sudėtinga, ne, turbūt rasti kur nors aišku atsakymą. Nors parašyti daug knygų, bet žinote, jeigu knygos veiktų, mes visi būtume laimingi, daug ką pasiekę. Bet kalbėti, diskutuoti apie tai reikia. Ir verslininkas pirmiausia, jau kaip suprato, tai yra vidinės savybės. Tai yra vidinės savybės. Kokios jos? Pas mus kažkodėl tai savybės, nes pirmiausia, aš kaip visada sakau, tai reikia mokintis verslo psichologijos. Paskui jau tik tai kokio nors verslo instrumentų ar ten priemonių. Pas mus kažkodėl tai atrodo, kad jeigu aš elgsiu kažkaip taip, kaip mane mokino arba kaip man atrodo, kaip turi elgtis tikras verslininkas, aš tampu verslininku, ne. Aš gal net manau, kad tai įgimta, kaip ir kiekvienam žmogui, kažkokios tam tikros savybės. Ir tie, kurie atseit užsinorėjo pasiekti kažką tai, ir jie staiga pasiekė, aš nemanau, kad jie, sakykime, buvo niekas ir tapo viskom, ne. Aš manau, kad tos savybės buvo, tas talentas buvo, tiesiog jie turėjo laiko jas grininti, jas analizuoti, didinti, mažinti tai, kas trukdo savyje. Ir todėl tapo, kas tapo. Todėl be abejo, aš sukūręs labai daug testų savęs pažinimo, nes nu, kitaip kaip suprasti. Kaip galiu pasakyti, aš galiu tapti bet kom. Nu, tai yra nu, net nelogiška. Kaip yra bet kom. Taip pat, kaip ir sakai, aš esu kas esu, tai jeigu aš dabar va, taip gyvenu, tai jeigu aš dirbu, tai nieko nepadarysi, tokią karmą. Tai irgi neteisingai. Na, kiekvienam be abejo, kitiems žmonėms tenkina toks atsakymas. Ir, nu, pirmiausia, jeigu jūs geri mokiniai, galbūt jūs net surašote, ką aš sakau, pirmiausia, verslininkas esi visada alkanas. Tai yra jūs visada. Ne kartais, ne kada yra kažkoks projektas. Tai yra visada nuolatos. Tai yra nuolatos. Jeigu jūs paskaitysite biografijas, paklausysite kokius nors paskaitas arba kai jas kviečia kažkur paskaityti paskaitą institutui, universitete, jaunimui,
arba jie sakinė žurnalistam, tai yra savybės tokios kaip alkis. Alkis tai tas toks troškimas. Ir aš kalbu be abejo visada apie didžiausius žmonės, ne apie kažkokį tai žmogus, kuris jo versas sudaro, tai yra, nežinau, paprekiauti 2 valandas į dieną, kad paskui galim būti alų gerti visą likusią dieną. Aš kalbu, iš tikrųjų, reikia į ką lygiotis. Ir jų yra tiesiog alkis, nu, jie besočiai. Besočiai ne tai, kad pinigam, nes pinigais pasisotinti yra labai lengva. Nu, nereikia 10 mašinų, nereikia 10 namų, iš tikrųjų, ir jie neturi daug. Alkis būtent veiklai, alkis daryti, alkis kurti. Tai yra, nu, tiesiog, nu, kosminis. Nes tu pagalvokite, nu, dabar yra nemažai žmonių, yra 2000 milijardierių. Ne, mes imam pinigais, jo, pamatosime. O ko jame kelias į ryte? Jeigu kažkas iš jūsų galvoja, kad jeigu aš turėčiau milijardą, aš irgi norėčiau keltis, nes aš norėčiau Maldyvus, norėčiau nusipirkti naują Ferrari, bet jie togi nedaro. Dauguma iš jūsų neturi nei Ferrari, nei ką, iš esmės. Iš tų 2000 milijardierių. Tai kodėl jie kelias iš lovos? Dėl kokios priežasties? Dėl kokios priežasties jie kelias iš lovos? Kaip man? Kam? Jeigu aiškaus neturit atsakymo, tai negerėsia būti turtingu. Nes, reiškia, patenkinsit bet kokius savo poreikius, nu, tokius, kurie dabar yra svarbus. Bet jie iš tikrųjų labai lengvai patenkinami. Ir jūs daugiau nedarysite. Pavojų tokį visi turi. Be abejo, lengva žiūrėti didžiausius, kurie vat, nieko nedarė, nesimokino, knygų neskaitė, nu, dažniausiai taip yra. Ir jie tiesiog jo darė ir jie pasiekė tokios aukštumas. Bet tai yra savybė alkis. Matokite pas save, ar jis yra. Alkis ne pinigams, alkis ne malonumams, alkis ne tam, kad jeigu užsidirbsiu daug, tada aš jau savo viską leisiu. Tai ne verslininkas. Tai paprastas žmogus, kuris tiesiog nori tenkinti savo poreikius. Yra daug paprastesnių kelių tenkinti jūs. Nes žmogus, kaip sakau, yra nesudėtinga. Būtybė tokia, žinot, kad kuriai nereikia daug, negali suvalgyti 10 porcijų, nežinau, salotų. Antras punktas, kas yra, nežinau, ne tai, kad net svarbu, kur yra duotybė versliam žmogui, tai yra atsakomybė. Tai yra totali didžiausia, kokia tik įmanoma atsakomybė. Tai yra, kuriais jis nori prisimti, jis tiesiog trokšta. Jis daugiai sakė, ko didžiausia projektą daugiai. Pati pavojingiausia, rizikingiausia, tai yra toksai. Nereiškia tai kazino žaidėjas. Tai nereiškia kažkoks, kuris ten bando ant kokių nors akcijų ar bitkointų staiga pralopti. Ne, ne, ne. Tai yra ne taip. Atsakomybė už daugybę žmonių, už investuotojų pinigus. Tai yra, nu, jau, tai yra rimti dalykai. Tai ne taip, kad aš ten paėmė 1000 eurų, na jau kazino pralašiu, tai aš verslininkas. Būtent noras prisimti kuo didesnį atsakomybę. Ko didesnį projektą. Tai yra, nu, svarbu. Jeigu žmogus baidosi atsakomybės, jeigu jis bando permesti atsakomybę kažkam kitam, jeigu jisai svajoja, kad jis įsuks verslą ir tada tas verslas veiks savaime ir aš tada galėsiu kaifuoti, parodykit man ką nors tokio. Ilgalaikiai perspektyvai, ne 5-3 metai, ne 7, tai tokių galima daug ko rasti, trumpalaikiai perspektyvai, bet aš nekau apie ilgą laiką, 20-30 metų, nėra. Jūs bet, didžiausios kompanijos, kurios įeina į top 500 pasaulio, jas bankrotoja, jų nebėra. Kažkas darė analizę, kad iš top, man atrodo, 200 kompanijų, per 50 metų, man atrodo, išliko ten ar 20 kompanijų, jūs įsivaizduojat? Tai yra top, tai čia yra milijardai, trilijonai apyvartos, tai yra didžiausios kompanijos, 100 000 žmonių dirba juose ir viskas kinta. Taip, yra kompanija, kurios susilaikė 30, 40, 50 metų, yra galbūt ir šimtinės kompanijos, nu tai čia šeimos kompanijos, aš tą pasakau išsamei savo kursą Versas ABC. Ir suprantat atsakomybę. Man, kadangi daugybę kartų, dabar man teko ir teks būti darbdaviu, tai yra aš, nu, daug žmonių pro mane praėjo, aš ne šiaip su tušiai išneku, aš nesu iš tų žmonių, kur žino 26 metų, prasuko versliuką, gavo investicijų, kas dabar labai
dažnai vyksta su startuoliais ir jis jau verslininkas, jis skaito paskaitas, dieve mano, nueisi, sužlugdysi savo gyvenimą. Tai ne, nekalbu apie tai, kad reikia turėti mokytojo savybę, tai yra tam žmogų, kuris moka sistematizuoti žinias ir duoti jas metodiškai. Tai kitaip, tai čia būtume, sakau, visi protingi. Čia kaip, nu, iš šono nueisiu šiek tiek, čia kaip švietimo sistema, žinot. Ką mums reikalinga? Šiaip klausimas, paprastas toks labus klausimas. Tėveliai, kurie skaito, kad, ir neskaito, o nori, kad jų vaikai gautų aukštą ir dar kažką, tai galėtų įsikimšti ausis. Visos žinios ir visa informacija, visos mokymus, bet ką, galima gauti internete. Kam naudinga švietimo sistema? Visas žinias galima gauti. Ir tai yra net dar daugiau. Mažo to, kad ta, kas duodama mūsų mokyklai ar institute, tą galima 100% viską rasti internete, bet tuo pačiu galima rasti dar daugiau to, ko niekada ten nebus. Čia toks pamąstymas iš šono. Nesakau nemokintis, sakau pamąstyti. Ir atsakomybė. Tai yra tas irgi labai svarbus. Toliau, trečias svarbiausias, kas padarys jūs, nu padarys, net nepadarys, jūs turite save analizuoti, ar turite savybės tas, jums jos priimtinos, vertybės jūs tokios pačios jūsų, ir jūs tiesiog turite tik auginti, jums beaugant kaip asmenybei. Tai yra jūsų mastelis, kaip verslininko, kaip žmogaus, didės. Ir tada jūs vis didesnės rezultatą gausite. Tai yra trečias punktas, tai yra psichologinis atsparumas. Čia labai išsamiai mes dabar perkelo iš Nidos ir keltą važinėjom, jeigu įdomu, kur mes čia važiuojam. Turiu ir keletą klausimų. Atsakysiu jums, draugai. Yra komentarų kokio nors? Vienas. Ja, gerai, okei. Okay. Taip, prisiparkinsim. Opa. Opa. Taip, taigi. Ane 10 minučių, kai plauksim. Ramiai. Kas yra psichologinis atsparumas? Kas emocinė tokia branda? Tai yra, kai jūs neišveda iš kantrybės, jūs neįveda į stresą, jokios problemos. Jokios. Pažiūrime. Pažiūrėkit savo aplinką. Žinot, kitus net oras blogas priverčia pakeisti nuotaiką ir veido išraišką. Koks nors vaikas nenunešė ar ten nepaklau lovas, jis jau sugadinta diena. Kažkas netai pažiūrėjo ir pasiruošęs duoti snukį. Kaip manote, ar galima toli nuėti? Čia iš aplamai turi būti apskritai gyvenime nenuėsi niekur. Jeigu net gyvenime niekur nenuėsi, net jeigu taip gyvensi, bet apie kokį verslą galima kalbėti? Žmonės klys, žmonės vėlos, žmonės apgaudinės, veidmainiaus, nedarys, reikės visą laiką jos motivuoti, reikės visą laiką būti aukštesnių. Tai yra emociškai atsparių, tai nešviečia, nes manat, jeigu žmogų išveda iš kantrybės ir jis negali užmygti naktį dėl kažko, kad kažkas jam kažką pasakė, tai net, nu, tiesiog pamirškite, iš vis neužsimkite ne savo. Nes tai yra, pražilsit, infarktą gausit, tai toliau, kam? Mes žinome daug tokių verslų, galvoju, nedaug dieve, geriau, nu, dirbtum kažkur, kaifuotum nuo tos veiklos, tavo mokėtų atlyginimą gali mėnesį ir viskas, reikia pripažinti tai. Todėl trečias punktas, visi jie svarbus, tai yra būtent tavo tai emocinė branda, gebėjimas valdyti savo energetiką vidinę, čia net nepasipriešinimas, kažkoks stresas ir nemokėjimas kažkaip atsipalaiduoti po sunkios savaitės. Ne, draugai, tai yra darželinukų lygis. Darželinukų lygis, tai yra, nėra apie ką kalbėti. Čia yra būtent, kad verslininkas, jisai ketvirtas punktas, pasakysiu aš paskui jį, tie susiję be abejo su visku. Tai bet vis tik tai trečias, tai yra emociškai būti net netasparių, nereaguoti į nieką. Nu, flegma, bejausmės, kaip norit gali pavadinti,
taip paprastai liaudiškai, ne, tariant, bet iš esmės visiškai vis vien, kokio dydžio problemos nebūtų, kokia užduotis nebūtų, tai yra vidinė jėga. Ir todėl man taip pat, kai aš buvau jaunas, ir manau kažkam iš jūsų, kai jauni buvot, gal net dabar, atrodo, kad tie visi va tokie turčiai, tokie niekšai, be jausmiai, be širdžiai, bet dėja. Mes gyvenam tame, ką jie sukūrė, mes gyvenam tą, ką jie prižiūri, mes valgom pas juos, mes naudojam tai, ką jie gamina, automobilius, kūrą, va, laivus, taip toliau. Tai yra tai turčiai, niekšai. Ir mes tame gyvenam. Nes mes nesugybam to pagaminti, pas mus žmonės nepatinka, stresas, nemokam su pinigai elgtis ir taip toliau, mes nesugybam, ne? Na, už save irgi pritaiko, nepastačiau 10 dangoržių, kuriuose žmonės gyvena ir aišku nekenčia, jo, bet gyvena. Todėl trečias svarbus, ketvirtas tai yra, kaip jį čia apibūdinti, labai svarbus. Reikia pagalvoti. Va, aš pagalvosiu, paskaityk man klausimą, gerai? Arba daug aš paskaitysiu, vis tiek nevairuoju, gerai? Turim klausimėlį iš vieno žiūrovų. Ačiū už jūsų klausimus. Beje, jeigu įdomi tema, jeigu patinka, spauskit. Ir pasidalinkit, jeigu manote, kad kažkam pravers. Jūsų artimam iš Facebook draugų, nes mes dabar Facebook'e. Taip, čia nežinau, kas pasirašė, nesvarbu. Atrodo, gyvenime matai daug, kurį daug sieki, daug svajoji. Ir viską bandai išpildyti, nu čia labai taip be kabliukų, tai dėl to taip skaitysiu. Bandai viską išpildyti ir atrodo, kad jau kaip ir viskas einasi gerai. Bet tau trūksta kažko, tu jautiesi nelaimingas, liktai ir energijos trūksta, ir kai tai toliau trūktų, ir liktai be prasmės. Gyveni, nors atrodo kaip ir sekasi, nu, puikiai pažįstama būsena, pasakysiu kodėl. Man to pačio trūko. Tai yra problema, nu, tai galbūt nesusiję su verslu, bet tas pats susiję. Mes bandom gyventi vienoj savo gyvenimo plotmėje, kai sakyti, vienam savo, nežinau, nusirka, turi 10 kambarių namą. Ir gyvenat, valgot, miegat, dirba tik vienam kambaryje. Nu, šiaip absurdiškai, ne? Tas pats ir čia, mes čia jums suprasti. Jeigu mes bandom gauti visą energiją, visą džiaugsmo gyvenimo prasme tik versle, nepavyks gauti nei prasmės, nei džiaugsmo, nei laimės, nieko. Ir kas nekeisti, ir verslo net nepavyks padaryti. Nes yra šeima. Nu, supaprastinu šeima, ten žmona, vaikai, ten. Jeigu mes bandysime per šeimą gauti, irgi nepavyks. Nu, tarp kiti padaro gyvenimo tikslų vaikus, viską jiem, arba ten žmona, vyra, nu, šeima svarbiausia. Kitas padaro svarbiausia, tai yra aš. Nu, kūnas, mėgautis, kaifuoti, ten keliauti, tai yra aš. Taigi čia dar dėl savęs, čia yra grynas egoizmas, keliauju, kaifuoju, žiūriu, stebiu, matau šalys ir taip toliau. Taigi čia yra grynas egoizmas. Ar jis blogas? Aišku, ne. Jeigu jis įeina į jūsų tą gyvenimo mozaiką, jo, į gyvenimo puzlę, tai reikia daryti būtinai. Todėl yra problema pas šį žmogų, kuris uždavė klausimą, nes jisai vienam tik tai fragmentį gyvenimo gyvena, vienam tokiam, žinot, nu, plotmė, aš taip vadinu, žinot. Bet geriausia galbūt tai kaip puzlė tokia, ne, kaip mozaika tokia, kad jis paima, vat, ir bando iš ten išgauti visą energiją, o neįmanoma. Tu gauni energijos, džiaugsmo, motivacijos, mokymosi irgi taip pat, ir šeima, ir antra pusė, ir vaikai, ir visi, viskas, ir savygda, ir kūnas, ir draugai, ir kelionė, iš visko. Ir dabar aš vat, garantuoju, kad tas žmogus nedaro viso to. Vat, garantuoju, vat, nežinau, jeigu jis dabar prisijungęs, atsakys, vat, aš teisus ar ne. Garantuoju, kad jis negyvena visur. Pasibus kažkur striuka. Tai yra neškis, kad sukis, ne, aš turiu žmoną ir du vaikus. Nors nemanau, kad turi, bet turi žmoną du vaikus, nu ir ką. Bet jeigu tu nesutari taip, kaip tu norėtum, jeigu pas tai nėra puikų santykiai, tok. Ir todėl pamastykite apie tai. Gyvenimas turi būti subalansuotas. Žinau, kad lengva tai pasakyti, sunku padaryti, nu, bet aš mokinu to. Baziniai mano kursas, tai yra iš mokykla. Yra, aišku, versas ABC, čia jau daugiau šiai tėmai susiję. Aha, taip, klausimas dar. Nu, čia klausimas labai paprastas, Vytautas uždavė. Paaiškinkit paradoksą. Kuo daugiau uždirbu, tuo daugiau išleidžiu. Nors poreikiai atrodo lygiai tokie patys.
Pinigai grina energija ir jinai ateina tam, kad išeiti. Neįmanoma jų išlaikyti. Todėl mes turim gyventi, kaip sakyt, patok. Sroviai, kaip čia pasakyti, nu, tokioj sroviai, ne pasroviai, o tokiam, žinot, nu, sroviai tokioj, kaip mes plaukiam. Atėjo, išėjo, atėjo, 1000 išleido, 1000 atėjo, 10 išleido, 10 atėjo, 100, op, ne, tai aš pataupysiu, neišeis. Išleis, tiesiog tik, nu, kitas gyvenimo lygis, kitas galimybių lygis, nu, kaip sako, pinigai tik suteikia laisvę, tam tikrą laisvę. Daugiau niekam nelabai apskirti dviem dalykam, tai yra, nu, jis laisvus padaro, nes jūs gali daryti, ką norit, mūsų materialiam pasauliai, nupirkt meilės, ten laimės negalit, bet daryt galit, ką norit, materijai, ir jie yra labai geras instrumentas pasiek savo tikslo. Vėlgi, aišku, ten kažkas gali papirkt kažką, kad gaut kažko, kitas gali kažką pastatyti gerą, sukurti, investuoti, tai viskas tinkama. Ir, aš žiūrėjau, kai mes įvažiavom, ai, čia pat, ai, man taip kažkaip atrodė, kad tai senai per prieplauką. Todėl, normalu viskas, Vytautai, čia yra normalu, tam pinigai ir skirti. Ir todėl, be abejo, žmonės labai bijo, jie pasamoningai turi tokių blokų, uždirb daug, kodėl? Nes tada jie nežino, ką daryti. Vat su 1000 žino, ką daryti. Su 1,5, 2, oi, tai čia surašė. Bet jeigu duot 100, jie nežino, pridaro tik klaidų. Paskui gailisi, greužiasi, nu ir matyt visą tą, kažkaip mums padeda, neduoda to kiekio, to skaičiaus tokio pinigų, kurio mes negalim susitvarkyti. Todėl aš visą tą kalbu apie asmenybės mastą, apie asmeninį augimą, o apie tą tokį pralaidumą pro save, informacijos, pinigų, galimybių, vat tas, vat aš šiandien apie verslą kalbu. Taigi aš visiškai kitokius dalykus kalbu, negu, nu, dažniausiai visi. Rodai skaidrės, su kostimu, su šlipsu, rodai skaidrės, va, čia va taip, va čia visi, o, motyvuot žmonės, wow, taip, čia naujausia, Ericsono, ten NLP, kažkur visi, wow, nu. Nu, eikit pas kokią nors realią monstrą, kuris išdirba milijonus į metus, jis joksis iš tokių nesąmonių. Joksis visiškai, tai bus absoliučiai, nu, nežinau, nesakysiu kažkaip kitai, bet, Barskauskienė, Augenė, o, kaip vadinasi tioska? Bendravė. Nu, bendravardis, Augenė. Augenė, kaip suderinti moterį verslą su vaikais? Na, neatsakysiu, ne tam laida skirta, aš versas ABC kursė pasakoju, kaip moteris gali save realizuoti dviem būdais. Antras būdas turi dar A ir B punktą. Nu, užduosiu žomeną, norėsiu trasinti informacijos, nežinau kur, čia mano mokymai be abejo. Dviem būdais, pirma per vyrą, antras pati. Pati gali būti A ir B punktas, kaip specialistė. Ir kaip savininkė verslo, savininkė, akcininkė. Kas yra vaikai? Nuraminsiu, Eugenija, bendravardė. Vaikai turi savo asmeninį gyvenimą. Ir moteris turi tokią didelę problemą, aš dabar nuraminsiu, bet nu, čia galbūt ne. Perkeliam šitą klausimą į santykius, trečiadienį. Todėl... O kitas klausimas buvo, jo, taigi, todėl ateikit šitą klausimą su vaikais susiję, ateikit trečiadienį, aš atsakysiu. Tiesiog komandai saugokit šitą klausimą, gerai Eugenijos. Į tą, Eugenija, versas ABC, aš pasakau išsamiai apie tai. Taip, toliau, kaip čia dabar tokia šviesa išlindo, man čia taip, toj sekundė, oj. Nu, bandau duoti, nežiūrėkite vaizdą, žiūrėkite į turinį. Taigi, toliau. Ketvirtas punktas, noriu tai plačiau paaiškinti, mes jau atplaukiam, tai važiuosim per miestą, gal biškai pasikeis tą vaizdo kokybę, nes Nidų negalėjo filmuoti prastas ryšys. Žmogui, ypatingai vyrui, turėtų būti pikta mane klausyti, kai aš pasakau, tu ne verslininkas.
ką, aš galiu būti kom nori, aš rodysim. Gerai, čia yra gerai, čia tas alkis, tas a. Čia viskas gerai. Bet žinot, kiek yra žmonių, kurie bando visą gyvenimą kažką pasiekti ir jie nesigauna. Ar norite būti tokiu? Ir čia, aišku, atina tas fatalizmo toksai dėsnis, kad oi, kas bus, tas bus, nieko čia nepadarysi ir taip toliau. Nu, čia tik plepalai. Patikėkit, net su savo talentu reikia kovoti. Patikėkit, net su to, ką jūs turite, kas jums duota, kas yra jūsų prigimtys, kas yra jūsų tikrumas. Tai reikia dar tą išgrininti, kristalizuoti, kaip norit pasakykite, lavinti, tobulinti, su to net yra. Visi galvoja kažkodėl tai, kad atrasiu savo talentą ir man toks bus, kaip nežinai, valgysiu blinelius, verslo savaime eis, nes tai mano tėma. Nu čia, totalinė sąmonė. Daug dievi dar savo talentą čia, žemėje. Žemėje, čia, mūsų šveši gyvenimo realizuoti nors 5%. Patikėk, jūs visi būsit kosmose. Jeigu bent 50% savo potencialą panaudosite šiame gyvenime. Bent 50, čia, nu tiesiog. Pranta, draugai, kaip viskas rimta pakankamai. Ir, tikiuosi gerai matausi. Rašykite, ar girdit gerai, ar matot, ar įdomu, reikia atgalinį ryšį man su jumis. Tu atnaujink kartą, žinok, tą. Jo, gerai, ačiū. Gerai. Tai, ir... Vis tik tai, nepamirštu, ką noriu pasakyti, bandau suformuluoti taip paprasčiau. Man visada domino, ar mums nulemta kažkas, ar vis tik tai aš galiu būti kas nori. Ir kai visada atsakymas nebūna toks vienareikšmės, toksai bukas, o taip ir viskas. Nebūna, pastebėjot, gyvenimas toks per daug sudėtingas, kad būtų taip kažkaip paprasta. Iš kitos pusės, kai viskas supranti, paprasta gyventi. Todėl, tai, mums yra kažkas duota ir tai akivaizdu. Todėl būna šeimoje vaikai, galbūt trinukai ir kokias nors dar, jie skiriasi, kaip nežinau, vienas nuo kaimynų, kitas iš mėnulio, trečias iš Marso. Kodėl? Taip pat myli, taip pat maitina, ten pat viską daro, nu, skirtingi, nu, skirtingos sielos. Tai yra duotybė. Bet tuo pačiu, mes galim pasirinkti, bet mes galim pasirinkti tik tai, nu, žiūrėkite, aš, jeigu vyras esu, tai aš galiu save realizuoti, šiame gyvenime geriausia ir man bus lengviausia tą daryti kaip vyras. Jeigu aš bandysiu save realizuoti kaip moteris, man pakankamai bus sudėtinga. Bus priešpriešai ir iš aplinkos. Jos bus ir man vyro, kaip vyro realizuojant save. Bus. Bet pagalvokit, kokia bus. Ne dėl to, kad mūsų pasaulis ten homofobiškas ar kažkoks. Neįsmė. Aš eisiu prieš prigimtį, aš eisiu prieš savo kūną. Ką man, ją operuoti, daryti, ten kažką nupjauti ar ten prisiūti. Nu, suprantat, pagalvot mintį. Na, į kairę. Tai, šturmano, turiu gerą žmoną, tai reguliuojama pirštukais. Ką daryti, žinot, kaip moteris, jo? Tai va, todėl aš ilgai aiškinuosi tokią dalyką. Ir supratau, kad iš tik tai mes turim prigimti ir mes turime tą prigimti vis daugiau išreikšti. Vis, bet koks bandymas nueiti nuo jos, nuo to talento, čia vidinis talentas. Nu, sakykime, mano talentas yra, kad aš vyras. Vat paprastai tai pasakysiu. Paprastai. Vat mano talentas. Ne kažkoks toksai, kad vat aš tai sugalvosiu. Todėl, kaip ir tas verslininkas, jis irgi yra, nu, talentas. Ir aš net testo turiu, tai yra verslininkas, organizatorius, kūrėjas, išradėjas, specialistas, profesionalas. Ir mes visi pataikome tris šitus dalykus. Jūs galite įsigyti testus, komandai meskite testus, galite įsigyti, protestuoti save, nu, taigi spręsite daugybę gyvenimiškų problemų, nes, nu, nereikės klaidžiai prarasti metus, prarasti viską, bet pinigus, finansus, nu, laikas svarbiausia. Viską kitą gal užsidirbsi, sveikatą gali atstatyti, pinigus užsidirbsi, net ir tie santykiai, nu, jos neatstatysi, galbūt ne visus, bet, nu, gali sukurti naujus, bet, vat, laikas, viskas, ate. Todėl, aš atsakysiu, kas yra ketvirtas svarbus. Čia bus jūsų motyvacija jums. Visiems tiems, kas sakys, ne, nesąmonė, aš noriu, aš pasieksiu, aš čia įrodymų turiu, va, tas žmogus, tas buvo niekas ir va, dabar jis ten turi viską. Jūs teisus. Bet reikia suprasti gilį. Todėl,
vis tik tai reikia pripažinti, kad jeigu norite būti, nu, labai daug pasiekti, ja, tai jūs turite suprasti savo prigimtį. Jeigu jūsų prigimtis yra verslininkas, pirmas dalykas, jūs jau turite verslą, nu, iš esmės, statistiškai, ne? Toliau jūs atitinkate visus tos tris kriterijus, kurie buvo prieš. Bet tai nereiškia, kad jums lengvai. Tai nereiškia, kad jūs suprantat. Ir dabar klausimas, o ką daryti, jeigu aš nesu toks, o noriu turėti verslą? O čia ir yra mechanika, technika, kad jūs galite turėti verslą, bet kuris žmogus gali turėti. Bet jis toj verslo, savo net verslo, kuris jo, jis turi žimti jam skirtą vietą. Jam skirtą vietą. Ir tada jis turės verslą ir jis bus monstriškas, bet jis nelys į ten, kuris neturi lyst. Suprantat? Aš nesakysiu, kas tai yra, aš būtent irgi to mokinu Versas ABC savo kursą, teikite kursą, prašau, meskite nuorodą, komanda mano, irgi kas tai yra, paskaitykite pamokas, apie ką tai, tai yra, tai yra, nu, tiesiog bomba, tai yra, nu, pakeisiu su sampratą, jūs duos visiškai kitokį gyvenimo rezultatą, bet štai ką mes darome, ketvirtas punktas tai yra būti savo vietoje. O mes ne tą darom, mes per daug egoistiški, nepasitikite kitais žmonėmis, nemokam deleguoti darbus, nemokam surinkti teisingą komandą ir užsiemam ne savo darbais. Ir toliau mūsų verslas žlunga eilinį kartą, arba nepavyksta tai kaip nori, arba negali uždirbti pinigų, nes mes nesam savo vietoje jame. Yra verslo struktūra, hierarchija irgi yra, bet struktūra. Struktūriškai jis turi būti toks, koks turi būti, visi verslai vienodi, visi. Produktai skiriasi, marketingai skiriasi, bet pačiu hierarchija, struktūra verslo yra vienoda. Tiesa, įsivesk į Google verslo mokymai. Vat pažiūrim, ar šis, kas nors Lietuvoje iš jūsų veda vat verslo mokymą su rezultatu, kaip mašinu daug. Ai, pirmadienis. Taip, taip, čia mes jau tai tokie, ne? Jo. Ne, nereikia Lietuvoje, tiesiog lietuvių kalba įvesk ir viskas, kiek tos lietuvėlės yra. Ne, tai bet reikia būna... ar šiai bendrai? Bendrai. Verslumo mokykla LT. Mhm, daug pažiūrėsim. Darbuotojų mokymai, pardavimo derybų, vadovavimo, nu tai aš kaip ir tai maniau, vat nežiūrėjau ne kartą, susidot, kuriuo vat dalyvau, aš nesinaudoju tokio, o, gera tėma pinigams susidirbti, čia yra neversininkas. Tai yra žmogus, kuris trokšta pinigų, be šansų, nėra galimybių. Verslininkas, jisai ten dar yra giliau, ko jis nori. Nu, pažiūrėjom, čia pavadinimas gražus. Čia kažkam dar arba reklama, arba antireklama. Nu, čia kaip norite patys. Ai, nu tai čia irgi pardavimas, finansinė, ataskaita ir toliau. Matot, fragmentai, jums mėto kaulus. Pardavimo ateik pas mus kursai, išklausyk 8 valandų, kaip motyvuoti savo komandą. Kas čia yra? Kol nesupranta struktūros verslo, kol neišmoksat, nesuprantat tos psichologijos verslo, kol neišmoksat, nesuprantat, kokios vertybės yra, kaip jūs galite eiti mokintis pardavimo ir dar? Kas tai yra? Tai po to, tai instrumentai. Nu, jeigu jūs nežinot, kas sulūžo, kaip jūs žinot, galite žinoti, kaip, kokio instrumento reikia tai suremontuoti, tai yra diagnozė reikalinga. Ir aš, kadangi visada globaliai žiūriu ir noriu tik tai visada gauti rezultatą, tai aš todėl ir kuriu toks, kad būtų nuo A iki Z ir kad jūs praėję tai išmoktumėt visiškai. O tada jūs jau ieškot papildomą, ar aš tą sakau, aš nesakau, kad aš vienintelį žinau tiesą. Bet aš sugebu iš to padaryti, iš visos informacijos sudėti, kad tai būtų aiškus vaizdas. Žinot, kaip automobilį. Nusizduokit, jūs atvažiuojat, nupirkt ratų, paskui akumuliatorius, paskui variklio, paskui greičių dėžę. Jūs atsiūlo taip, ten važiuojat greičių dėžę, ten važiuojat ratų, ten važiuojat kėbulą pirkt. Bet jums reikia gimašinos, kad ten važiuot. Todėl... Aš matai, net nežiūrėjau niekada, pirmą kartą pažiūrėjau iš tikrųjų, bet žinojau, kad niekas nėra padaręs, kad būtų, nes nežino, nes nemoka, aš nežinau, kaip. Pas mus, mes einam link to kapitalizmo, ne? Mes einam link to kapitalizmo, bet dar mes neįsivystėm į tai, mes nemokam verslauti, mes nežinom, pas mus nėra kultūros verslumo, pas mus nėra. Aišku, ten kapitalizme yra blogų dalykų, nu tai o kur yra gerų? Ką, kur? Indijoje labai viskas tobulo. Mirtis, badas, nu, tai čia, nu, irgi ne idealu,
Bet, nu, čia jau, aišku, patiems spręsti, kas jums gerai, kas blogai. Todėl yra apie ką pamastyti. Kas dar yra kokių nors klausimų? Nieko? Gerai, tikiuosi priverčiu jūs pamastyti. Kiek laiko eina maždaug, kaip manai? Iš kur kokie? 39 minučių. Nu, labai puiku. Pirmadienis, manau, prasidės gerai jums, ne tik mums. Tikiuosi priverčiu pamastyti. Gana, jeigu ateis kažkokių tai idėjų, būtinai rašysiu, atsakysiu, atsiprašau, kad nu taip mašinai, ne kokybė prasta, bet žinot, kodėl ne. O, ačiū Audriu už linkėjimus, jums irgi visiems. Taigi, draugai, jeigu sutinkat, kad yra apie ką pamastyti, randat kažkaip tiesos mano žodžiuose, ar pilnai, ar nepilnai, koks skirtumas, paspauskit like, pasidalinkite, share. Nežinau, uždėkit širdutę, minuliuką, gal nors galit piktukų uždėti, nes kad aš galbūt nusikalbu, kalbu nesąmonės, nesupratot nieko, irgi taip pat. Toliau pasidomėkite, pasižiūrėkite YouTube mano video, paklausykite. Žinot, ko mums reikia visiems? Žinių. Žinių kaip, žinių kada, žinių ką. Todėl linkiu visiems rasti tai. Taigi, niekada nesustokit, geros savaitės, pasimatysime rytoj. Visiems iki. Ačiū.